Žiniuose matysite, Hitlerio gimimo dieną Vilniuje, Kaune ir Panevėžyje surengti nacistiniai išpoliai. Visada prieš tam tikrus įvykius mes susilaukdom kažko panašaus. Šiuos metus Seimas yra paskelbęs holokausto aukų atminties metais. Konstitucinis teismas pasirūpino, kad teisėjai gautų 6-8 tūkstančių litų pensijas. Teisėjai nusprendė, kad tai yra teisėti jų lūkesčiai. Laimutė Stankūnaitė iš valstybės reikalauja 40 tūkstančių litų. Naujienos plačiau be 15.7.